Sveiki visi ir ačiū labai, kad prenumeruojat ir mane palaikot. Man tikrai labai smagu, kad žiūrit mano video ir komentuojat, įsitraukiat į pokalbius, tai ačiū jums. Dabar dėliojasi maršrutą ir taškus, nors šiandien visai norėjau daryti savo palapinės miegmaišį ir kitaip tariant visos turistinės įrangos apžvalgą, bet kaip matau, šiandien šūdnas oras, tai pagalvojau, pakalbėsim apie maršrutą. Toks man kilo klausimas, ar prieš kiekvieną kelionę reikia susidėti lankytinų vietų taškus. Nes kelionės būna visokių skirtingų tipų, vienos trumpos, kitos ilgos, su skirtingom transporto priemonėm ir kartais reikia tuos, aš manau, taškus dėtis, o kartais visai nereikia. Tai šiuo metu realiai aš dabar užsiėmęs ties Suomija, nes manau, nuo čia prasidės mano ta ilgoji kelionė, kada aš leisiu savo kelioniai visiškai, ta prasme, laisvai, be jokio nusistatymo. Iš dalies man tai bus visiškai kažkas naujo, nes anksčiau visas kelionės aš susidėliodavau kiekvieną dieną, kiek kilometrų numinsiu ir realiai kiek minsiu, būdavo pakankamai preciziškai pas mane susidėliotos kelionės, bet dabar, kadangi ilga kelionė ir pagalvojau, nu, aš 4 mėnesiams tikrai nesusidėsiu kiekvienos dienos maršruto, tai realiai išskyriau tik tam tikras šalis ir tam tikras teritorijas, kur norėsiu, kad per tiek laiko, per tiek dienų įgyvendinti tą maršrutą, bet realiai visa Suomija, Norvegija ir Švedija tai bus labai eksprontiškai ir dabar dėliojusi tik tai lankytinų vietų taškus. Tai jeigu jūs tokių žinote ir patys buvote, dar ypač geriau, tai parašykit komentaruose kažkokią tos vietovės pavadinimą arba tiesiai koordinatį įmeskit, tikrai būsiu dėkingas ir pasižiūrėsiu, ar tas plus mano preliminarus maršrutas eina per tos taškus ir jeigu taip, tada aš užsuksiu. Vakar visą dieną prasidėjau internete, YouTube, Google ir žiūrėjau tas lankytinas vietas. Man tokie labiausiai aktualūs kelionės metu tai bus gamtos objektai, telefonai, tai labai nedaug naudosiu. Pas mane viskas būna ant popierinio žemėlapio, nežinau, aš kažkaip jame gerai orientuojusi, plus žemėlapis yra tikrai smulkus. Ir dar čia turiu keletą tokių irgi Norvegijos pakrantė labai gera. Nemažai zonos apsidėliau Norvegijoje, apsidėliau ir tiek toj pačioj Norvegijoje, bet šiauriai, pietiniai dalyje, Suomijoje. Irgi, aišku, tų taškų mažiau, nes Suomija apskritai lygumos, tai ten kažkokių tokių išskirtinių peizažų ženkliai mažiau. Na, čia mano keletą nakvynės vietų, bet sakau, tai tik trumpos atkarpos, kur aš miegosiu. Pačio galutinio maršruto dar nepadariau, bet tikrai padarysiu ir manau per porą dienų jums paskelbsiu visą oficialų savo maršrutą dabaigtą. Tai dabar realiai tokio kaip ir liko mano mažiau išdirbta. Čionais Nemuno maršrutas, kuriuo plaukiau. Jeigu nematėt, kaip aš perplaukiau praeitą vasarą Nemuno, tai pasižiūrėkit video, visai įdomu, galbūt. Ir tai dar neišnagrinėjau Danijos realiai, Vokietijos ir Lenkijos, kur aš keliausiu. Tai žinom, kadangi Danija apskritai irgi toks dviračių kraštas, tai bus, manau, patogu ir smagu keliau Danijoje, tai jeigu žinot kažkokių lankytinų vietų, ką būtų įdomu pamatyti Danijoje, tai rašykit ir tas pats Vokietijoje, bet Vokietijoje aš realiai tik davažiuosiu iki Berlyno, man kažką labiau Vokietijoje kol kas nelabai domina, tai jeigu iki Berlyno nuo Danijos tą maršrutį yra kažkas įdomaus pamatyti, tos pačios pilis man visai įdomu, tai rašykite. Ir Lenkija, nu, Lenkija, tai čia stengsiuosi gal pakrantę, kažkaip ramiai Vilko ir Ištvoj buvau, daugiau kas čia yra, tai nelabai ir žinau. Ir visą laiką dėliodomis maršrutą, bent aš už savo patirties supratau, kad labai gerai užsidėti va tokius žymeklius ant savo žemėlapio ir visą laiką tu įsijungęs pamatysi, kiek tau trūksta kelio, negu tai buvo kažkur susirašyti ir po to tu pamirši tas pats įvedimas, jeigu Google Maps'us irgi užstringa, dar užsienį, jeigu internetas puliuoja, o va tai va paspaudi vėliavėlį ir tu žinai, kad čia tau tas taškas, kurį tu įsižymėjai namie, tai iš tų taškų galima ant prisidėti, tai aš realiai ir visą balį taip išlokščiau, atiesą balį.
tai iš pradžių žymėjau visas žaliai, tai tos buvo zonos, kurių aš dar nemačiau, bet noriu aplankyti. Ir kai aplankydavau, aš pažymėdavau geltonai, kad jau čia buvau, pamačiau ir sau galiu sudėti checkpointą. Tai Balį aš normaliai, realiai viską pamačiau, išnaršiau per 2 mėnesius. Tai jeigu irgi norėt pažiūrėti, yra YouTube'i pilna vlogų. Aš bent taip dėliojusiu maršrutą ir kol kas man tai efektyviausias būdas. Atsakant į klausimą, palikite vietos savo kelioniai, nenumatytiems atvejams, nes bus tikrai žymiai smagiau. O dabar, jeigu rytoj arba poryt bus geresnis oras, tai kaip ir minėjau, pabandysiu išpakuoti savo naują palapinę, kurią nusipirkau, ir mėgmaišį, ir savaime prisipučiantį kilimėlį iš rėmėjų, kurių gavau. Tai taip, gal tai bus klikbaitas ir reklama, bet pažiūrėkite.